Energetinės nepriklausomybės. Aš tengiuosi iš tiesų pasakyti, kodėl. Ta energetinė nepriklausomybė iš tikrųjų diskutuojama įvairiai, kad yra nesąmonė apskritai kalbėti apie ją. Iš tikrųjų galbūt netinka terminas tiesiogiai visiškai, dėl to, kad bet kuriuo atveju laidais būsim sujungti ar su viena ar su kita sistema. Kaip žino dabar, pagal, nu čia schemos nėra, bet visumoje mes esam Rusijos vakarų energetiniam žiedui, taip vadinam Andrelę, kur yra Baltarusija, Rusija, Estija, Latvija ir Lietuva, Brelele. Esam Smolensko, taip vadinamam žiedė ir tuo tarpu jisai labai gerai funkcionuoja, jokių problemų nėra. Tačiau politinis tikslas po politinės nepriklausomybės yra ekonominė pilna nepriklausomybė turėti būti integruotam į Europos Sąjunga, kaip ir esam dabar politiškai, ir Europos Sąjunga aiškiai supranta šitą siekį, nors kol kas tam daugiau negu mes norėtumėm neduoda, nors, sakykim, toms jungtims, kuriams skirti pinigai yra irgi geras išjudinimas, turime ypatingai, sakykim, jeigu pažiūrėsim lenkišką pusę, arba jeigu reiktų mūsų švedais buvę susitarti, iš tikrųjų nebūtų judėję, kabelių duoti pinigai yra abiem pusėm ir tiek lenkai, tiek švedai dabar, sakyčiau, juda normaliu tempu. Ypatingai su lenkais nebuvo lengva dėl to, kad labai dideli žemė klausimai per tą laiką, kol derėjomės, išėjo, reiškia, Natura 2000 reikalavimai, visi dėl aplinkos saugos eina per tas teritorijos tų nacionalinių parkų ir panašiai, taip kad, bet jie to savo irgi namų darbus padarė. Man pačiam teko, beveik pačiam pirmam vizitą, vėliau buvo važiuoti Švedijos su Svenska Kraftnetu tiesiai sušnekėti, kad jungiamės su Lietuva, su tuo tašku, su Latvijos sutarė, jų buvom asmeniškai su Latvijos energo vadovais. Žodžiu, kad į mus ateina tas kabelis, tai nėra kažkokia ypatinga pergalė, dėl to, kad visumoje kabelis yra nekomercinis visiškai, jį turi galimybę turėti naudoti, jeigu reikia Portugalijos elektros tiekėjas arba Norvegijos kažkur šiaurėje, reiškia, turi būti kaip tiltas. Kaip sakant, jis kaštai turi pasidengti jo. Ant jo užsidėti neina, bet iš esmės, aišku, visi pasidengti remontą išlaidos ir panašiai. Taip kad specialistų prasme, ten žmonių įdarbinimo prasme, mes čia laimim. Bet visumai mums yra atsakomybė ten už tai, kad jis gerai funkcionuotų. Lygiai tas pats yra sujungtim su Lenkija, kadangi irgi Europos Sąjungos paramos pinigai yra. Taip kad dėl tos mūsų nepriklausomybės ir vajas reikalingumo, manau, kad kaip ir aišku. Dabar